Vilnius 1000, Vilnius 2012 metų, Liepos 25 diena. Rašau kitokių, pavyzdžiui, žmona numirė galima. Buvo galima ir be leidimo. Kada? Dabar buvo galima be leidimo. Nu, galima buvo, bet Vitalijau, žinai, kaip įspūdingai atrodo. Sėmui. Stovim čia. Dar vienas. Ant ką čia nieko nepadės vis tiek. Paprašė gydytojas ir dar 10 reikėjų. Ir nieko, absoliučiai. Kol pinigų nedaviau ir neparašė gerai, neišmatavo kojas, kaip nori. Ir dar sugrįžk ir po mėnesio. Momentas, nes nėra žmogus, vėlgi nėra teisės. Na, kas žin, kol pominiai bus, jeigu jinai neteks šitas. Kas čia darosi, aš nežinau, kas čia darosi. Gerbimieji, turbūt tie, kas šiandien susirinko čia, žinot, kas vyksta šitoj įstaigoje. Tai yra viešai įstaigo, priklauso savivaldybei, tačiau jinai labai supanašėjo su tais labais, kurie vykdo smurtą, nepaisėdami jokių įstatymų. Mes tą žinom labai aiškiai iš mūsų spaudos. Apie šią polikliniką irgi 2 metai, taip, apie veiksmus šitoj poliklinikoje 2 metai jau linksniuojama žiniasklaidoj. Rašo EU profsąjungos, rašo ekspertai EU, rašo Respublika, kiti leidiniai portalai. Tačiau stebina, kad per 2 metus niekas nesikeičia. Mes įvardinam šią situaciją smurto prieš profsąjungos pirmininkę. Ir sukūrė peticiją, kurioje pasistengėm glaustai išdėstyti, kaip jinai buvo atleista iš darbo, kaip jas su policija iš šito pastato buvo jinai išvežta su policija į nuovadą, patikrinti neva asmens tapatybės, kaip yra užgrobta profesinė sąjunga, kaip per vieną dieną 24 valandų bėgė 30 prašymų laikyti profsąjungos nariai suburtų sąmokslininkų, sekančią dieną jau subūrė sukrytą į profsąjungos susirinkimą ir nedalyvaujant esamos profsąjungos nariams ir tarybai perinko visą valdžią. Taip pat jie pasisavino, užgrobė profsąjungos
Svedbanko sąskaitą. Kaip galima būtų vertinti šitokius dalykus? Tikrai kaip smurtą. Ir smurtas yra prieš vieną žmogų, kuris yra labai stiprus, labai principingas ir reikalauja ne tik iš savęs tvarkos laikymosi, bet nori, kad yra aplinka ir kad tos įstaigos administracija laikytųsi tų teisės normų ir tų įstatymų, kurie yra privalomi visiems piliečiams. Iki šiol nepavyksta mums pasiekti to, iki šiol pažeidžiamos teisės, tiesiog pažeidžiamas, žiauriai pažeidžiamas darbo kodeksas. Iki šiol nepaisoma jokių darbuotojos teisių. Ir paskutinis įvykis prieš kelias dienas, jinai buvo su greitai pagalba iš poliklinikos išvežta dėl šiluminio smūgio. Todėl, kad jos darbo vietoje, jai dirbant masažuotoje, išduoti sintetiniai drabužiai. Tai buvo priežastis, viena iš priežasčių, kodėl jai ištiko smūgis, kodėl jinai apalpo darbo vietą ir kodėl buvo išvežta ir turėjo nedarbingumą. Tačiau grįžus, administracija pradeda anketuoti, apklausas daryti, užduoti įvairių nesąmoningų klausimų, bet iki šiol sintetiniai drabužiai Medvilnė nėra pakeisti. Mes norime šiandien pasakyti šitos poliklinikos administracijai, kad jeigu jinai yra nežmogiška savo darbuotojams, jinai reikia įtarti, kad jinai lygiai tokia pati nežmogiška ir tiems pacientams, kurie ateina čia ieškotis pagalbos dėl savo sveikatos būklės. Ir smurtas prieš medikę tai yra nusikaltimas. Mes norim pasakyti, kad šitokias akcijas, jeigu nebus sustabdytas šitas smurtas, mes darysim kuo dažniau, kas mėnesį, kas savaitę, tol, kol neatkreips atsakingos institucijos į situaciją, tol, kol nebus ištaisytos visi smurto atvejai, kol nebus panaikintas šitas nesąmoningas režimas. Ir iš tikrųjų reikalaujam atsakomybės. Atsakomybės už tuos mirties atvejus, kurie įvyko esant sveikiems, pakankamai sveikiems žmonėms šitoj poliklinikoje. Esant smurto atvejams, kai žmonės priversti išeiti iš darbų vien dėl to, kad to pareikalauta administracija. Smurto atvejai vien dėl to, kad yra užgrobama ir administracija palaiko kitą profsąjungą, savo sukurtą, kuri naikina, tiesiog žlugdo profesinės sąjungos pirmininkę. Smurtą užvykdytą, o išvykdytą reikalaukime atsakomybės dalyvių reikalavimai. Pirmas reikalavimas – vykdyti teismo sprendimą, sudaryti sąlygas Albinai Kavaliauskaitei dirbti kineziterapeutės darbą. Antras – visiškai atsiskaityti su ją už priverstinės pravaikštos laiką. Trečias – jos perkelti. Ir tai yra
teisos, tačiau tai yra ne šiandien įvykęs atvejis, čia yra nuolatinis dalykas ir jis komplikuojasi, kadangi jau aš pati negaliu užsirašyti pas savo šeimos gydytoją, nes turiu rašytis tik tai rugsėjo pabaigai. Tai ar mes sulauksim tos pagalbos kada nors, ar tikrai privalėsim numirti. Šitą įstaigą, mes teigiam, šitą įstaigą mus verčia arba emigruoti, arba numirti. Ir prisideda labai daug prie to, kad šitas procesas paspartėtų. Oi, tai buvo labai. 700 stovim atsirašyti. Teisingai, viena faktorių. Gal jūs norite pakalbėti? Ne, tai nesvarbu. Vieną padaro, kada žmonės stovi net iki kiosko, iki parduotuvės, vieną dieną užsirašyti pas gydytoją. Jūs įsivaizduokit. Paprastai, kai yra 25, mes dabar nustebėmės, kad norėjom pritaikyti šitą dieną, kad būtų aišku, jog žmonės negali užsirašyti, tačiau šiandien nėra. Tai ar tai yra žiniasklaidos gerai padarytas darbas? Taip, jie susižinojo. Ta prasme, ar panaikintos tos eilės, tai mūsų klausimas yra, ar panaikintos tos eilės, ar iš tikrųjų... Nepanaikintos tos eilės. Tai šiandien dieną, kur jūs... Tai mes imituojam veiklą, mes sakom, kad mes jau viską susitvarkėm, iš tikrųjų, tai niekas negavo tos... Negavom informacijos jokios, kad nebus to eilių ir viskas lieka taip pat, kaip buvo. Iš vis reikia valdžiai. Nesąmonė kažkokia. Mes kalbam, tai mes ir norim kreiptis. Mes kreipiamės poniai Kurkauskienė, mes nunešim peticiją. Teisės apsaugos skyrių, žmogaus teisų komitetą, į Seimą, prezidentei ir socialinių reikalų ministerijai reikalauti ir seksim tol, kol nebus įvykdyta. Tai kažkai toks didelis darbų krūvis, nes skaičiuojant, kad tiesiog didelio masažo reikėtų palisėti kažkokią pertrauką, taip žinai, ištisai pusę valandos, nu ir galiausiai sakau, išpratytavus visą drabužiai nevėdina, nes oras nepraleidžia oro, tai kaip termose pabuvau ir viskas, ir susmuku pasaulytis. Ir kas jums atėjo pagalbą? Pacientai atkreipė dėmesį, ir svarbiausia, sakau, aš labai nepaprastai dėkinga savo pacientams, kad juos bandė išprovokuoti ir skundų prirašyti per tuos du mėnesius, kuriškai pradėjau dirbti ir tiesiog įkalbinėjau pas kitus masažuotojus rinkėlius. Ne ten veikia, reikalauti tvarkos. Nėra tvarkos, kad nemanau jums išaukti. Ačiū labai, kas aš einu procedūrą. Geros kokybės. Ir galėtų išsakyti savo problemas, kad mes nesutinkam su tom sąlygom. Ir tai, kad vieną gražią dieną, jūs ir penkiai. Bet reikia tai kažkaip, tai aš nežinau, žiūrėti tuos parašus. Aš jau galvoju, vaikščiu visą mėnesį. Užsirašyti pas Kiršulytę. Ateikit rytoj. Tai jau šiandien. Gal jūs norit parašyti savo kontaktą, kai mes organizuosime šiandien darysim kontaktą. Rugsėjo mėnesį net nėra. Nu tai įsivaizduojat. Arba aš užrašysiu, duokit, aš pasakykit. Ateikit gale, gal bus rugsėjo. Jūs norit matyti, kad paprasta galima. Pašilaičius, jis nusipirks, tok mes šito nežinom, nueinam, užsiregistruojam, nu ir gaunam. Todėl, kad labai gražiai renovuotas pastatas, jį reikia privatizuoti, man atrodo. Taip, privatizuoti. Einam įteikti peticiją, apsauga atrodo, gali nepraleisti. Pacientų mes nefilmuojam, žiūrėkit, čia nieko nėra pacientų. Einam įteikti peticiją. Mūsų reikalavimus. 200 žmonių pasirašė e-peticijoje. Paskaitykit labai įdomus komentarai. Iš visų šalių rašo žmonės. Ir mes manome, kad ir tikimės, kad bus kažkoks rezultatas bus ir bus reakcija į šitą mūsų akciją. Registruojama peticija apie 200 parašų. Tai yra. Ir čia yra reikalavimai, kuriuos mes norim, kad būtų įvykdyti, kadangi tai yra įstatymų apibrėžtos nuostatos.
Tai aš tikiuosi, kad šitą peticiją pasieks ponia Katkauskienė. Ačiū Jums. Gerai, tai va, jūs dabar paaiškinsit, kas buvo, aš va toj. Mes įteikėm peticiją, bet dėja Kurkauskienė nepavyko įteikti, nes ją įteikėm raštininkai, jinai užvizavo ją ir pažadėjo perduoti, ponia Kurkauskienė išėjusi, pamačiusi jūsų užsveikti duris ir bendrauti su mumis atsisakyti.